Sveiki gyvi, susirinkę šiandieną į antrąjį paviljono knygų savaitgalio sekmadienio renginį. Šiame renginyje mes pristatysime Vincian Despre knygą, ką pasakytų gyvūnai, jeigu užduotume jiems teisingus klausimus. Knygą išleido Fi knygos, su manimi šiandien yra vertėja Greta Štikelytė ir filosofė Renata Bikauskaitė. Tu žinai, ką aš noriu. Gerai. Tai knyga yra apie gyvūnus, gal aš pabandysiu trumpai ją šiek tiek pristatyti, kas ten yra, ir tada perėsime šiek tiek su klausimais pas vertėją, nes vertėja turi daug skundų šitai autoriai, o Renata turi daug kitokių įdomių idėjų. Tai Vincian Despre, iš tikrųjų, jin yra Belgija, bet labiau žinoma prancūziškai kalbančiame pasaulyje. Lietuvoje jin labai mažai žinoma, bet iš tikrųjų tai yra labai įdomi autorė, kuri studijavo filosofiją ir kažkaip perėjo prie gyvūnų stebėjimo ir turi tokį, sakyčiau, labai nestandartišką, kai skaitai knygą, atrodo, kad visi kiti turi nestandartišką prieimą, o jin kaip tik turi tokį adekvatų. Bet čia labai įdomi tema apie tai, kokie yra tie gyvūnų tyrinėjimų, kokia yra ta situacija gyvūnų tyrinėjimų. Bet vienas tokių dalykų, ką iš karto galima atkreipti dėmesį, yra, ir čia jau Gretai iš karto, po to vėliau bus klausimas apie tai, labai greitai supranti, kad Vincian Despre kreipia daug dėmesio į tai, kaip pateikti žinias, kaip kritikuoti. Vienu metu jin ir anekdotą pasakoja, ir kritikuoja kažkokį tai prastai atliktą tyrimą, ir dar bando savo tą tokį argumentą prastumti. Ir tas visas vyksta vienu metu, vienoje pastraipoje, tai iš tikrųjų, vat, tą turint omenyje, vertimo pastangos, patruputėlį suprasim, kodėl Gretai tiek daug nervų kainavo, bet šia prasme ir interviu daug jin kalba pati Despre, kad daug laiko įdeda ir renkasi tas, kaip papasakoti, kaip atskleisti tą gyvūnų pasaulį, tai tas yra labai įdomu. Tas antras momentas šioje knygoje yra būtent ta kritika. Man, na, yra daug pavyzdžių, bet man vienas labiausiai įstrigusių pavyzdžių, kai ji kalba apie moteris etologiją. Sako, kodėl moteris, kurios stebi gyvūnus, yra geresnės mokslininkės negu vyrai. Sako, dėl diskriminacijos. Dėl to, kad jų nieks nepaaukština ir jos turi ilgiau atlikti laiko tyrimus. Dėl to jos gali ilgiau stebėti gyvūnus ir pastebi daug daugiau dalykų. Nesvarbu, kad jos parašė dvi labai geras knygas. Vyras parašė vieną ir jį tiesiog paaukština. Tai yra daug tokių niuansų, kurie, sakyčiau, yra labai vietoje. Tai nėra tiesiog kažkokia tai paviršutiniškas prieimas ir štai, vat, aš čia feministė ir dabar pakritikuosiu vyrus. Labai vietoje, labai laiku ir labai atskleidžia tą pasaulį ten įvairius kitus dalykus. Tai va, su Renata apie tai pakalbėsim. Na ir gal paskutinis nuo savęs pridėsiu tokį punktą. Man kas buvo įdomu, aš skaitydamas šitą knygą labai kreipiau dėmesį, bandžiau savo sakyti klausimą, Despre yra ar daugiau fenomenologija, tai yra ar jai labiau svarbi patirtis, ar daugiau tokia deliozininkė, kuri bando atskleisti, kaip tas gyvūnas, kaip tas gyvūno konceptas, tarkim, atsiskleidžia savoje aplinkoje. Visgi drįšiau pasakyti, kad nėra visiškai aišku. Yra labai daug reikšmės jin teikia patirčiai, tai kaip gyvūnai reiškiasi, kaip jaučiasi, ir yra daug pavyzdžių, kaip jie apsimetinėja, kaip jie bando apgauti, kaip jie jaučia mirtį, kad supranta ten, kai kažkas miršta ir taip toliau. Bet tuo pat metu, ką jin bando padaryti, kas yra, sakyčiau, nelabai fenomenologiškai, jin bando atskleisti skirtingų gyvūnų pasaulius. Tai ne viena gyvūnų pasaulį, bet štai va tos rūšies pasaulį. Kokiomis aplinkybėmis, kaip jie prisitaiko. Ir šiandieną tas, man atrodo, yra labai įdomu, kadangi akivaizdu, kad pasaulis keičiasi, kad žmogus jau turi tokią įtaką pasauliui, kad tie pokyčiai yra matomi pasauliniu lygmeniu. Ir iš kai kurių gyvūnų yra atimamas tas jų gyvenamasis pasaulis ir jie turi kažkaip prisitaikyti ir atsiranda kitoks gyvenamasis pasaulis. Tai
Man atrodo, kad šitas irgi yra labai įdomus momentas, kurį užčiopė per tokį jautrumą gyvūnam, bet kartu nebūtinai tą tokį fenomenologinį požiūrį. Tai va, tai labai įdomi autorė, lietuviams nepažįstama nauja, knygą paremė Valonų fondas, ačiū jiems. Greta, sukamės į tave, tavo skundai leidėjai. Tai mano skundai leidėjai, galbūt reikia pradėti apskritai, kai Tomas man parašė siūlydamas šitą knygą, tai jisai sakė, nu čia ne visiškai filosofija, čia va tokia lengva knygelė, galbūt apsimsi versti. Na, aš paskaičiau porą pirmų skyrių. Iš tikrųjų, labai labai lengvai skaitusi man tie pirmi skyriai, aš perskaičiau, džiaugiausi ir čia turbūt ir buvo tokia viena iš vertimo, net nežinau ar problemų, bet paprastai būna taip, kad jeigu lengvai skaitosi knyga, tai ją pakankamai lengva versti, bent jau man. Tai šiuo atveju buvo visiškai atvirkščiai, kai aš labai lengvai skaičiau knygą ir tada, kai pradėjau versti, supratau, kad aš įklimpau iki kelių mažiausiai, gal ne iki pažastų, bet iki kelių, tai tikrai. Tada, kai išverčiau pirmus porą skyrių, pradėjau, netgi buvau suradusi kitą vertėją, kuriam brandžiau prastumti tą knygą, kad jisai už mane išverstų. Aš šitą nežinojau. Taip. Nu, man nepavyko susitarti, tai viskas baigėsi taip, kaip baigėsi. Bet taip pat, aš siaubingai ilgai verčiau tą knygą, tai po kokius 3 puslapius per dieną. Ir kas mane iš tikrųjų vedė į priekį, tai buvo būtent tas skaitimo įdomumas, kur aš labai įdomiai skaičiau ir labai noriu skaityti toliau, noriu sužinoti, kas, ką jinai ten, ką Vincent Desprez dar pasakys. Ir tai mane kažkaip vat, išlaikė, vis tik pavyko išversti tą knygą. O kuo jinai mane sudomino apskritai, tai turbūt labiausiai savo tuo, vat, jau Tomas šiek tiek minėjo, tą metodologijos kritiką, tam tikrą tokį metodologijų dekonstravimą, nes man kartais atrodo, kad kritikuojant metodą, tas mokslas pasidaro nu, vos neįdomesnis negu taikant metodą. Tai, ir po to, jau išvertus tą knygą, aš dar ilgai galvojau apie tai, kodėl man buvo taip sunku versti, nes atrodo, jeigu lengva skaityti, galbūt ir tikrai galėtų būti lengva versti. Tai aš išskyriu tokius galbūt 2 pagrindinius teksto ypatumus, kurie man pasirodė tokie ir įdomus, ir kartu apsunkinantis tą vertimą, ir kartais galbūt net skaitimą. Tai pirmasis aspektas buvo teksto tam tikras takumas. Aš sakyčiau, kad jisai turi tokią įdomią ritmiką ir yra, nu, jis tikrai yra labai specifiškas savo stiliumi, tam tikrą prasme. O tuomet antrasis apsunkinantis dalykas buvo tai, kad Vincent Desprez labai greitai keičia savo vat, tuos, kaip sakyčiau, kaip ir žanrus. Jis labai greitai nuo kasdienio kalbėjimo pereina prie filosofinio kalbėjimo ir daro tai taip tarsi visiškai nepastebimai. Ir kai skaitai, tu galbūt tai ir pastebi, bet kai verti ir kai tau reikia išversti ne žodį, ne sakinį, o visą tekstą ir padaryti, kad lietuvių skaitytojas jaustų skaitydamas tai, ką jaučia prancūzas skaitytojas, nu, tai tiesiog susiduriu su tokiamis milžiniškomis sisteminėmis kažkokiamis problemomis. Ir o jeigu apie terminus konkrečiai, gal gali, man atrodo, kad tekste yra kai kurie tokie vat, kertiniai terminai, ar ne, kaip tema, kurie agentiškumas, kurie tarsi užčiapia, nu, yra raktai, kai juos supranti, žinai, kad, okei, atrakino tekstą, dabar jau suprasiu, ką čia kalba, vat kaip tu su jais, tie pasirinkimai tokie filologiniai, kas tau užkliuvo, ką įdomu buvo versti, ko lietuviškai nebuvo, ką reikėjo sugalvoti, o gal kai kas, ką jau buvome pramastę, tam tikri, ar buvo tam tikrų pėdsakų lietuvių, vat, tam žodynė, kuriuos jau buvo nudirbęs kažkas ir kažkas, ką tu pati turėjai, vat, praeiti, sukurti ir padaryti? Iš tiesų nebuvo, kad man reikėjo labai smarkiai skintis kelią pro džiunglės, tarsi, kur nėra ta kelio. Tikrai jau yra, ir tiek kalbant apie agency vertimą, aš rinkausi versti agentiškumas, yra ten daug įvairių, galima rinktis veiksnumas, veikslumas, dar kažkokių, bet filosofinių terminų, tai to, ką Desprez vartojo, sakyčiau, kad nereikėjo man išrasti dviračio, kai tu paminėjai temą ir versiją kaip vertimo terminus, tai
tema ir versija yra, nu, apskritai, vertimo klausimas dispre yra labai svarbus, ar ne? Ir jinai kalba ne tik tai apie vertimą kaip, nu, tiksliau, galbūt galima, dispre supranta turbūt vertimą kaip perima iš vienos komunikacinės sistemos į kitą komunikacinę sistemą. Tai čia galima sakyti ir iš vienos kalbos į kitą kalbą, ir iš gyvūnų, iš gyvūniškos kalbos į žmogišką kalbą. Ir tuomet jinai tam aprašyti vartoja terminus tema ir versija, kurie yra pasiskolinti iš vertimo teorijos, traduktologijos. Ir tema yra vertimo tipas, kuris paprastai daromas į užsienio kalbą. Tai reiškia, kad mes turime kažkokį, tarkime, terminą ar sakinį ir jį reikia kuo tiksliau išversti į užsienio kalbą. Tai yra tiesiog pasirinkimas vienos reikšmės, prasmės ir tada lygus atitikimas tos pačios prasmės kitoje kažkokioje kalboje. Ir jinai teigia, kad šitas, kad mokslo, jeigu mes kalbame būtent apie etologiją, apie gyvūnų elgesį ir jo vertimą į žmonių, tarkime, elgesį, į tai, kaip mes suprantame pasaulį, tai jinai teigia, kad teminis vertimas yra tiesiog neveiksnus, jisai mums nieko naujo apie pasaulį nepasako. Jisai mums pasako tik tai, kad taip gyvūnai pasaulį supranta ne taip pat kaip žmonės. O tuomet jinai kalba apie versiją, kaip apie, labiau apie vertimą iš užsienio kalbos į gimtąją kalbą, kuomet tu žymiai geriau supranti niuansus, tu supranti kontekstą ir tuomet pagal tai tu gali labai labai atrasti daug įvairių būtent, nu, versijų. Tai ir jinai teigia, kad vertimas yra komunikacija per skirtumus. Būtent vat, užčiuopdamas tuos skirtumus, tu tuomet komunikuoji arba tarp kalbų, arba tarp rūšių. Tai dar kartą tikrai ačiū už labai, na, man atrodo, labai teisingai sudėlioti akcentai ir man bent jau kaip skaitėsi, tai labai, labai, kaip čia, sklandžiai tiesiog buvo galima pagauti despreminti. Tai tas labai, man atrodo, visą laiką, ypač su filosofiniu tekstu, tikrai nėra lengvai pasiekiama. Kai skaitai ir yra lengva, tai tada jau, nu, neturi ką pasakyti vertėjai. Tai ačiū. Gal tada dar pradėkim pereiti truputėlį prie iš tikrųjų, ką gyvūnai galvoja. Kadangi tokį jau susidarėm tą įspūdį apie vertimą, gal aš nuo tavęs visgi ir dar pradėsiu. Pati norėjai daryti stand-upą šiandieną ir pasakoti apie anekdotus apie bežionės, bet gal nežinau, ar tęsim tai. Bet šiaip, kuris skyrius tau įdomus? Kas nustebino, ko nesitikėjai, kas įspūdį padarė turinio prasme? Labai sunkus klausimas, kadangi iš esmės visi skyriai yra įdomus. Tikrai nuoširdžiai niekiek neperdedu, tikrai kiekviename skyriuje yra kažkas įdomus. Man galbūt aš išskirčiau skyrių chuliganai, būtent todėl, kad Despre daug savo knygoje iš esmės kalba apie tai, kaip žmonės neteisingai elgiasi su gyvūnais. Neteisingai juos supranta, neteisingai daro eksperimentus, blogai, nu, netiškai elgiasi su jais. Tai man patinka skyrius chuliganai, nes tenai yra prašomos gyvūnų maišto situacijos, kai gyvūnai nepasiduoda žmonėms ir stengiasi parodyti, kad jiems nepatinka toks elgesys. Na, Renata, pasisukim į tave, kad jau pradėjai kalbėti. Tau kas įdomiausia buvo, kokia tavo yra nuomonė apie šitą knygą, nežinau, kad jie ir angliškai skaitė ir šiaip džiaugiaisi, kad yra išversta Despre knyga. Tai kas čia tave pajudino ir privertė paimti šitą knygą? Taip, aš šitą knygą jau gana seniai perskaičiau, prieš kokius gal 5 metus, jinai man labai atsitiktinai. Šiaip man atrodo, net ne knyga į mano akiratį pateko, o atskiri straipsniai, kuriuos tu randi per tas visas mokslinės duonbazės, ir aš radau vieną straipsnį jos, ir mane jis taip įtraukė, ir ten buvo pasakojama apie arklį, kuris mokėjo skaičiuoti. Vat, tai po to atradau šitą knygą, ir aš ją perskaičiau, ir kas man labiausiai vat patiko, būtent mes kažkaip tai pripratę matyti du režimus pasakojimą apie gyvūnus, aš tai pavadinčiau. Vienas yra tos toksai vat, ateinantis iš vaikystės, iš stebuklinių pasakų ir panašiai, kur gyvūnai, tai vat, kažkokie veikėjai, kažką veikiantis pasaulyje, ten kalbantis, geri, blogi ir taip toliau. Ir kitas režimas tas, nu, jau mokslinis, kur gyvūnai iš esmės yra tam tikros sistemos, kur, nu, kažkokį tai, kaip čia,
pateikia jiems kažkokią užduotį, kažkaip sutrigerini juos ir, nu, jau žinai, kokį atsaką gausi, žinai, daugiau ar mažiau, arba sukuri tokias sąlygas, kad tą atsaką ir sugautum. Nu, va, tokios, va, sistemos, kurios deterministinės sistemos, žinai. Ir va šitoje va knygoje tie du režimai kažkaip į vieną sueina. Tas stebuklinis toksai ir mokslinis. Ir parodoma, kad tas, nu, kaip čia, stebuklinio pasako, kur gyvūnai pasižymi savo agentiškumu, make sense, iš tikrųjų, kad mokslininkai, va, tas mokslinis režimas galbūt, nu, ne visai taip kalbina tos gyvūnus ir mes nematome kažko tai, ką, nu, mato galbūt nemokslininkai. Tai, vat, mane tas labai ir sužavėjo tie dviejų režimų. Aš mėgstu mokslą, aš mėgstu mokslinius aiškinimus, bet kartu, nu, aš gyvenu su gyvūnais ir matau, kad jie, nu, ne tik tos tokios, nežinau, deterministinės impulso ir atsako sistemos, kad jie iš tikrųjų savo turi ir autonomiją, ir laisvę, ir kažkokį tai kūrybiškumą ir taip toliau. Jeigu kas, aš gyvenu su trim katinėms ir dviem šunimis. Taip. Viename iš interviu Vincent Despre kalbėjo apie tai, irgi buvo jai klausimas užduotas apie kalbą ir sakė, klasikai neleis pameluoti, kurių čia dabar tikrai bus kažkur vienas, bent vienas klasikas pasislėpęs apie active voice ir passive voice, ar ne? Ir sako, graikų kalba yra tas the middle voice, kaip lietuviškai tai išverstume. Tai, žodžiu, aš kaip suprantu, kad gyvūnam patiem už save reikštis būti, tai ne tiesioginė nuosaka kažkaip, bet kažkaip reikštis. Tai, vat, man atrodo, tas yra apie ką ir Despreka bando perteikti, kad mes pamatytume gyvūną toks, koks jis yra. Ir tai yra tam tikras stebėjimo menas, buvimo menas. Vienoje iš pasako, man atrodo, apie ar apie kates, ar apie paukščius, prie kurių viena stebėtoja niekaip stebėjo ir jie jos niekaip nepriėmė. Orangutanus. Jo, ir jin, apie šlapinimąsi, ar ne? Jo, ir tada, kada jai reikėjo į tualetą ir jin nespėjo nubėgti ir jin šlapinosi tiek prie gyvūnų, jie suprato, ai, čia yra veikiantis dalykas, jis nėra daiktas, jis nėra, mes galime jį priimti. Ir tada pasikeitė visas stebėjimo laukas, tai kaip tie gyvūnai pradėjo būti šalia to žmogaus. Kai pamatė, kad jin irgi turi panašias funkcijas, kažkaip vat įvyko tas. Ir man atrodo, iš to daug ar ne, yra, kad empatija, man atrodo, supratimas yra labai svarbus šioje vietoje ne tik į mūsų atžvilgių gyvūnus, bet ir gyvūnų atžvilgių į mus. Tai gal nori pakomentuoti tą dar toliau? Nu, greičiausiai taip, nes šiaip man iš Despre dar kas buvo, Despre buvo nuostabu, tai vat, kad jinai kalba būtent, nu, apie tą santykį, jo, žmogaus ir gyvūno, ir tai kaip, nu, tu tampi kaip žmogus tame santykį, ir kaip gyvūnas kartu tampa kažkuo, tai, žinai, tame santykyje, vat, nu, tai tas man labai susisėjo su mano patirtimis su gyvūnais, ir ypač mano patirtis su šunimis. Aš visą laiką buvau kačių žmogus, bet įsiadoptinau haskį iš prieglaudos. Ir vat, mes kartu, man atrodo, kas? Mes kartu tapome empatiškesnė. Nu, ta prasme, aš tai tikrai tampau empatiškesnė supratimui gyvūno emocijų, kažkokių tai, vat, ir atliepimui tom emocijoms, ir kita vertus, manau, ir tas mano haskis, vat, su manim būdamas, nes jis, nu, visiška katastrofa buvo, jis ir dabar katastrofa, bet jis, nu, buvo tikrai didžiulė katastrofa, kai aš pas jį pasiėmiau, bet, vat, su manim kažkaip tai, vat, gyvendamas, kartu bendraudamas ir panašiai, jis irgi, vat, keitėsi ir tapo mano jau kompanionu, aš tapau jo kompanionė, jisai tapo mano kompanionu, tai, vat, čia ir Despre apie tai turbūt rašo, kad, nu, vat, nu, jo, kad čia yra ne kažkokie, vat, du vienas subjektas, kitas objektas, žinai, susitinkam, o, nu, vat, nu, kaip to santykio du dalyviai susitinkame.
Žmonės miršta, gyvūnai gaišta, o kaip yra su naminiais draugais. Tai vat, iš tikrųjų, man atrodo, vat, toliau tęsiant, kad tu atskleidėjai, kad Despre labai sekasi parodyti, perkeliant vat, šitą momentą į lauko tyrimus. Kad labai dažnai lauko tyrimus, tai vat, kai išvažiuoja džiunglės ir stebi tą orangutanų bendruomenę, tarkim, metus, ar ne, skirtingai nuo laboratorinių tyrimų, kur yra kontroliuojama ir atkartojama tas pats, tai kad tie lauko tyrimuose dažnai labai tyrimai yra du komponentai. Viena tai yra tas vadinamas setupas, ar ne, kaip tu, kokias sąlygas, kaip tu prieini prie to objektyviai ir tada subjektyviai. Ir tarkim, yra ten vienas geras pavyzdys apie, man atrodo, bežionės ir patelės, kur atvažiuoja Japonas į džiunglės kažkur Indonezijoje ar Filipinose tyria gentį ir sako, nu va čia haremas, čia vienas patinas ir taip toliau. Ir tada atvažiuoja moteris ir sako, nu čia ne visai taip, jeigu mes išimame tą savoką patinas, atsiskleidžia visai kitokia struktūra. Tiesiog tas patinas yra hiperaktyvus ir va, patelėms yra patogiau, bet jis nekontroliuoja tos genties, jis nėra esminis dalykas. Tai man atrodo, va čia pas Despre labai puikiai ir insuran ir apie dramblius, ir apie kates, ir apie kitus dalykus. Kiek daug yra padaryta tokio labai neatsargaus, nesuprantamo dalyko, kuris iš tikrųjų simbolizuoja mūsų uždėtų štampus, mūsų moralinius dalykus, ir jai tai labai yra svarbu. Tai šiaip ir čia va būtent atsiskleidžia tas Despre požiūris į terminus ir kodėl jai yra labai svarbu, kaip mes kalbame apie gyvūnus, kokią kalbą mes vartojame tyrimuose, nes jis teigia, kad terminas suteikia, terminų vartojimas parodo, koks yra mūsų nusistatymas, tai jeigu mes nekritiškai žvelgiame terminus ir mes tiesiog perimame tai, kas jau buvo padaryta, tai kas jau buvo pasakyta apie gyvūnus, tai tiesiog mes ir perimame tą patį požiūrį, kuris galbūt nėra teisingas ir tada, jeigu mes turime, vėlgi, kritiškai pažiūrime į terminus, galbūt sugalvojame kažką naujo, mes iš karto atveriame galimybę ar kažkokį kelią sukurti naują pasakojimą. Jis labai daug kalba būtent apie tai, kad tas visas mokslinis pažinimas yra pagrįstas kažkokiu pasakojimu. Tai arba tu pasakoji apie bandą kaip apie haremą, arba tu pasakoji kaip apie, nežinau, patelės renkasi vieną patiną, kas joms yra lengviau ir panašiai. Tai tas yra tikrai taip. Bet šiaip jinai nėra iš tų kaip čia pasakyti, mokslininkų, filosofų, kurie kritikuotų tą antropomorfizavimą gyvūnų. Bet galbūt būtent jinai kritikuoja tą tokį, tą dominuojantį antropomorfizavimą. Ta prasme, kur bando parodyti, kad yra taip, o ne kitaip, ir kažkokių kitokių versijų nepriima, kažkokių kitų standpointų, pozicijų, iš kurių tu darai tą tyrimą, stebi tos gyvūnus, kažkokį santykį su jais užmesgi, nepriima. Šiaip jinai tą antropomorfizmą visai tokių antropomorfizavimą visai gerų dalykų laiko, kad jis būtent padeda būtent ir tai empatijai ir kažkokiam tokiam, kaip čia pasakyti, etiškesniam santykiui su tais gyvūnais užmėgsti. Tai jo, čia, man atrodo, irgi tą puikiai atskleidžia tą daugelipiškumą kalbos, kad jin pati sugeba iškomunikuoti savo prielaidas, to, ką kiti pateikia kaip objektyvę tiesą. Būtent. Tai tada gal tęsiant irgi šitą mintį, šiek tiek praplečiant ją, žengiam į antropoceno epochą, kaip šiandien yra tradiciška daryti, bet iš tikrųjų, čia jau norėčiau paklausti tavęs, Renata, kaip aplinkosaugos etikos specialistės. Na, visgi, kiek ta žmogaus santykis su gyvūnu yra etiškas šiandien, arba kiek... Vajetau. Ką tik supratau, kokį klausimą uždavau. Nu, gerai. Šiaip, jo, aš tą galbūt verčiu aplinkos etiką, environmental etikas, Kristupas Savolius yra aplinkodairos etiką versti. Bet čia nesmė. Ir būtent aplinkos etikoje ir jinai ir bando pažvelgti į mūsų santykius, ne tik tarp žmonių, jo, bet ir toliau eina. Kas tada kas turėtų patekti į tą mūsų moralinio rūpesčio sferą. Ir pirmas žingsnis, kur jie žengia,
gerai, gal antras, bet šiaip iš esmės, jeigu kalbame apie nežmonės, tai būtent yra gyvūnai, jo, ir kaip jie ten turėtų patekti, į ką mes turime atsižvelgti, nu, vat, kažkokius tai moralinius sprendimus priimdami, darydami kažkokius veiksmus ir taip toliau. Tai dažnai... jie patenka vis dar, nu gerai, aš galbūt irgi, kai tu manęs taip plačiai klausi, tai ir aš plačiai atsakau, bet iš tikrųjų labai yra ten visokiausių niuansų. Ir nu toj pačioj, nu jeigu mes pažiūrėsime į savo tą tokį kasdieninį požiūrį, kaip mes įtraukiame į gyvūnus, į savo moralinių svarstymų lauką, kaip mes su jais veikiame, tai paprastai tai yra nu, kažkokie nu, vat, mažesnieji, pasyvesnieji, tie, kas kenčia paprastai nuo mūsų veiksmų, ką mes sukeliame kažkokią tai žalą. Jie patenka, vat, nu, kaip kokie pacientai, patients tai vadinama. Vat. O mes esame jau tie aktyvus, kurie galime čia šitoj vat, vietoj kažką tai padaryti, tą žalą užkardyti kažkaip tai, ar kažką tai tokio gero tų gyvūnų atžvilgių padaryti, nu, bet jie vat, yra šitiegi, kurie čia kažkaip kenčia nuo mūsų. Tai čia toksai galbūt... Vat dominuojantis tas, tai, nu kaip čia dominuojantis, toks labiau paplytęs požiūris. Tai kuo man patinka Despre, kad jinai atveria kitokias galimybes žiūrėti į gyvūną. Ne tik kaip tas, kas yra čia vat, kenčiantis nuo mūsų veiksmų, padarinių ir taip toliau, o kas savaime nu, yra šalia mūsų, su kuriuo mes ten užmesgame kažkokius tai nu, aktyvius ar nelabai tos santykius. Vat, ir kuris irgi nu, kažkaip tai mums priešinasi, kažkaip tai mums irgi nu, mūsų atžvilgių kažką tai daro, ne tik mes esame tie vat, veikėjai. Tai šitoj vat, vietoj jinai nu, pakankamai gerai įsilieja ir papildo tą aplinkos etikos, kuri kalba būtent apie etinį moralinį santykį su gyvūnais sferą. Nes ten irgi yra tokių balsų, kurie sako, kad gyvūnas, nu, ne tik yra kažkas tai, kas kenčia, žinai, bet gyvūnas yra, nu, vat, gyvybės subjektas, kaip, pavyzdžiui, toks Tomas Ryganas sako, kad, nu, kodėl mes turėtume juos sutraukti, ne tik todėl, kad jie kenčia, bet, nu, ta prasme, dėl to, kad jie yra gyvos būtybės su savo kažkokiais tai ten potyriais, patirtimi, žinai, ir taip toliau, vat. Ir, va, dėl to jie nusipelno mūsų moralinio rūpesčio, kaip aš sakau, moralinės bent jau atožvalgos, jeigu nerūpesčio. Tai čia Despret labai tada atveria tą tokią, nu, daugybę tų istorijų pateikia. Man atrodo, visos tos istorijos, kurias aš pasakoju savo studentam apie gyvūnus, ateina iš šitos knygos šiaip. Vat atveria tą tokią vat, gyvūnų, nu, net nežinau, kaip tų, kurie lygiaverčiai mums kažkokie veikėjai, lygiaverčiai tą prasme, va, tą moralinę, etinę prasme ir taip toliau. Va. Aš kartai, žinai, per savo prizmą perleidžiu. Nu, aš turiu tikrai labai, labai nedisciplinuotų šunis ir man, nu, nesiseka su jais niekaip, bet, nu, aš tada žiūriu į tai, kad tie šunys yra ne man šunys, jie savaime būtybės, jie turi kažko tai tokio, nu, spontaniško, nedisciplinuojamo, net nežinau, kaip čia gamtiškumų tai vadinama, turėti. Ir, nu jo, gal blogai, kai jie ten kitus apkandžia ir kažką tai tokio, bet esmė ta, kad, nu, vat, nu gyvūnas, su kuriuo tu santykiu užmesgi kaip su... Nu, tuo, kas yra sau gyvūnas, ne man, ne mano kažkokiam poreikiam, ypač su naminiais gyvūnais tas yra, kad jie visi buvo išvesti mūsų poreikiams kažkokį, nu gal katės nelabai, bet pat, pavyzdžiui, šunis. Vat, viso šunų veislės yra kažkokius poreikius turbūt žmonių atliepti. Tai vat, ir tas jiems kaip ir, nu, kaip ir neduoda būti tuo, kuo jie ten savaime yra. Tai šitoj vietoj Despre man, sakau, labai patiko būtent dėl to, kad jinai tikrai tą tokią, nu... apologiją, kaip čia pasakyti, gyvūnų pateikia, per tas tokias įdomias istorijas įtraukiančias ir visa kita. Sakau, va, tas mokslinis ir stebuklinis lygmuo čia į vieną taip labai organiškai sueina. Žinai, aš gal paantrinsiu man, kas tą įspūdį padarė va, šitame visame, kad nėra, kaip tarkim pas Singerį turbūt, ar ne, nėra aiškios etinės linijos. Bet yra daugiau va, tas stebėjimas, gyvūniškumo atskleidimas. Ir etinis santykis tada jau randasi
iš buvimo kartu. Ir vienoje vietoje, kaip tik čia manęs klausė, tai kodėl tu nerekomenduoji jos veganam? Bet, nu, aš nežinau, ar čia yra ta knyga, kurią reikia veganam rekomenduoti dėl veganiškumo kaip tokio. Ten daugiau klausimas yra ne tai, kad nevalgykim mėsos, bet pakeiskime santykį su tuo, ką žudoma, padarykime gyvūną tuo, ko negalima žudyti. Vat ir, bet supranti, tada, man atrodo, atsiskrydžia visai kitokia tokia santykis su gyva būtybė, ar ne? Taip, taip. Nu, vat kas ne tik eksploatuojama, nu, vat dažnai, vat toje antropoceno ar ankstyvesnėmis epochomis į gyvūnų žiūrimą buvo būtent, nu, kaip į resursą tam tikrą, jo, ar ten kažkokiems, tai, net nežinau, maistui, kailiams, po to visokiam moksliniam tyrimam, kad suprasti irgi žmogų ir panašiai, ne tik tas gyvūnas, bet ir žmogų. Ir vat būtent aplinkos etika ir animal ethics arba elgesio su gyvūnais etika ir bando parodyti, kad, nu, iš tikrųjų, nu, jie ne tik resursas, nu, ta prasme, tas toks požiūris į gyvūną kaip resursą ir ne tik gyvūną, yra ta biocentric ethics, kuri labai išplečia tą jau moralinių, kaip čia, subjektų lauką iki, nežinau, augalų, mikroorganizmų ir taip toliau, nu, vat, bando parodyti, kad visų pirma mes turėtume pažiūrėti ne per tos eksploatacinius kažkokius išnaudojimo akinius, bet pamatyti va tame kitame, nu gyvybę, jo, ta, nu, gyvybė, kuri turi gyvą būtybę, kuri turi savo kažkokią tai logiką, savo gyvavimo, nežinau, schemą, savo kažkokį tai gėrį ir vertinti ją kažkokiu tai būdu, analizuoti pagal jos tą, vat, nu, kaip čia pasakyti, gėrį, o ne per tai, ką mes suprantame, tarkime, nu, gėrių, pagal savo, nu, va, žiūrėkite, mes čia tokie protingi, tai gyvūnai durniukai yra ir taip toliau. Nu, gyvūnai turi kai kurie geresnių skilsų negu mes, tarkime, va, tai, bet dabar pagal žmogišką tą mastelį vertinti visus kitus, tai va, environmental ethics ir pasakytų, kad, nu, labai nesažininga yra. Tai būtent ir man tas įdomu, kad vat, apie ką mes kalbėjom, kad Despre yra kontroversiška autorė, tai būtent va čia yra kontroversiškumas, kurį tu ką tik išsakei, kad mes kažkaip bandome suprasti gyvūnus taip, kaip jie yra ir tas labai yra kažkuria prasme nenatūralu. Nu, neįprasta mum galbūt, nes mes, nu, vis tiek į tuos tokius rėmus esame įsprausti, kad, nu, ir, pavyzdžiui, nu gerai, aš esu, tai, nu, iš tos moralės filosofijos, iš etikos, žinai, kad, nu, kas nusipelno mūsų didžiausio rūpešio, į ką mes jau turime čia atsižvelgti savo moralinius sprendimus priimdami, yra žmogus, jo, va, nu, ten gyvūnai kažkur tai paribiuose, žinai, atsiranda. Tai, vat, environmental ethics bando parodyti, kad, nu, iš tikrųjų, ne iš paribių jos ištraukti, kad mes turėtume visi į tą patį lygmenį atsistoti, nu, nes mes visos esame gyvos būtybės, žinai, ir vat, iš to jau tada, vat, iš tų, nu, vat, bent jau savo svarstymę, savo vaizduotėje, vat, žiūrėti ir į žmogų, ir į tą gyvūną, nu, kaip vienodai nusipelnančios moralinio rūpesčio. Galima, aš tada užduosiu klausimą. Tai jeigu mes turėtumėm žiūrėti į gyvūnus vat, taip etiškai ir kaip į nusipelnančius rūpešio, tai tada ir gyvūnai turėtų į mus lygiai taip pat žiūrėti. Nu, šitoj vat vietoj pakankamai jau sudėtinga sakyti. Nors iš esmės, tai, nu, vat, kiek tas gyvūnas yra tas moralinis veikėjas, jo. Tai čia yra tokių vietų, kur jinai svarsto, kiek tas galėtų būti. Nu, ir greičiausiai, nu, to galime surasti, bet, nu, šitos vat vietos aš žiūriu, nu, mes esame čia jau tos tokios sofistikuotos moralinės schemos kūrėjai. Mes tai, taip į save žiūrime. Jo. Tai mūsų galbūt atsakomybė yra didesnė ir mes neturėtume primesti gyvūnams. Nu, va, ta prasme, aš į mūsų savo haskį ir, nu, sakau, nu, žiūrėk, šiandien man skauda galvą, tu turėtum čia ramiai pasidėti, nieko nedaryti, arba šalia manęs gražiai eiti, neslidu ir taip toliau, ir tu man čia kažkokia, nu, biškiai juokinga, žinai, vat, iš tos vietos, bet kartu mes galime
galime pripažinti visgi, kad nu, kaip ir žmonėms, taip ir gyvūnams greičiausiai yra būdingi tam tikri moraliniai jausmai. Čia buvo apie beždžionės, kuriems būdingas tas teisingumo jausmas, arba aš neatsimenu kitų atvejų, tik taip apie tas beždžionės kol kas atsimenu. Bet, nu, kad ta prasme, kad iš tikrųjų nu, tam tikri... Gal mes taip negalime savo schemos jiems primesti, bet galime juose tai išvelgti, bet to reikalauti iš jų abipusiškumo, tai irgi galbūt nereikia. Kita vertus, nu, va, tas abipusiškumas, kaip jau moralinio kažkokio gyvenimo, moralinių sprendimų etalonas, tai irgi toks, sakyčiau, nu, keistokas, nes nu, tu ir... kitus žmonės į savo moralinių svarstymų lauką irgi priiminė dėl to, ai, žiūrėk, tai jis man ką nors tokio turi, nu tada. Nu, pavyzdžiui, vat, maži vaikai, kur tėvai rūpina, nu gerai, gal senatvėje stiklinę vandens atneš, bet paprastai rūpinasi ne dėl to, vat, tais bejėgiais, tarkime, žmonėmis ir visa kita. Jie gal, nu, niekada negalės tau to sugražinti, bet vis tiek tu jais rūpinasi, nes čia, nu, kažkoks santykis įpareigoja, tai pirmatomai su gyvūnais. Aš vienu žodžiu, bandau čia labai daug visko sukišti tą mano atsakymą, aš žiūriu ir tą, ir tą, ir tą prieigą ir bandau tau atsakyti. Tai va, neturi gyvūnai šitoj vietoj mums kažko, tai jie neskolingi. O mes galbūt jiems skolingi, nes mes, žiūrėk, va, aš pasiėmiau tą haskį, nu tai vadinasi, jau prisiėmiau įsipareigojimą ir turiu iki grabo lentos nešti. Nu, o jeigu šiek tiek susiaurinti, aš kažkaip galvojau, vat lietuviškam kontekste, koks čia mano tas santykis su gyvūnais, tai, nu, turbūt joks, čia reikia prisipažinti, aš neturiu didelio santykio. Mieste gyvenantiems turbūt tai yra naminiai gyvūnai, ten periferija yra šiek tiek kitoks, bet gal ir ta industrinė tokia, ar ne, vat apie ką mes šiandien kalbame apie antropoceną, ta industrinė nėra tiek išvystyta Lietuvoje. Ir aš nežinau, ar labai įmanoma kažkaip taip kalbėti apie lietuvių požiūrį į gyvūnus. Aš nežinau, gal aš klystu, ar yra kažkoks toks... Čia, man atrodo, Daujotytės tavo reikėtų užklausti. Lietuvių požiūrį į gyvūnus. Ja, ja. Gerai, klausiu, kažkai taip paklausiu. Nu, o kam rekomenduotum šitą knygą? Jau lietuviškai pasirodė, kodėl skaityti ją lietuviškai ir kas būtų tas adresatas, kam jį pasirodytų įdomi? Nu, aš tai manau, kad, nu, nežinau, visiems, kurie kažkada skaitė stebuklinės pasakas, visiems, kurie dabar domisi kažkokiais tai moksliniais tyrimais, ypač kur apie gyvūnus ir apie mus kažką tie moksliniai tyrimai pasako, visiems, kurie domisi filosofija ir ypač mokslo filosofija, nu, kartais galbūt, nu, tarkime, ne filosofą, gal gali išgąsdinti kai vietomis tas žodynas ir visa kita, bet nu, jį galima labai lengvai įveikti. Ir sakau, aš tai ją visiems tikrai rekomenduočiau, nes pradedant tom vat, istorijomis apie gyvūnus, apie mokslininkus, kurie tos gyvūnus tyrinėja, apie jų kažkokius vat, įrankius naudojamus, tada jų kritika ir tos pačios despret, kažkokia tai nu, nauja, kitokia prieiga. Nu, visi tose skirtingose lygmenyse kiekvienas sau gali kažką tai įskaityti, kas bus įdomu. Aš tai, nu, sakau, labai čia kažkokios siauros nišos žmonių tai neišskirčiau. Aš tai išskirčiau. Nes aš tai tikrai rekomenduočiau visiems, kas yra kad nors savęs užklausęs, kaip aš žinau tai, ką žinau, kodėl aš žinau būtent tai, ką žinau ir kaip yra formuojamos tai, kas vadinama žiniomis, tai, ką mes žinome. Tai ir kitiems, žinoma, visiems rekomenduoju, bet šitiems žmonėms labiausiai. Nelabai susiaurinom tą auditoriją, bet... O tu norėtum, kad susiaurintume? Ne, aš nenorėčiau, tiesiog, žinai, visi skaitykite šitą knygą, nes labai įdomi, wow, geras vertimas, tai čia toks apie visas knygas tą gali, nu, tą pasakom. Kadangi aš noriu išverstų jos knygų daugiau į lietuvių kalbą, tai aš noriu, kad daugiau jos pirktų. Būtų smagu ir man. Iš tikrųjų, pirma knyga, kurią mes galvojame leisti, buvo, kaip čia, paukščių gyvenimas, paukščių teritorializacija, kur jin kalba apie tai, kaip paukščiai supranta erdvę, kokius ten
atlieka ritualus, kaip jie tiesiog, ką reiškia būti paukščiu, kas yra žiauriai įdomu, kai pradedi skaityti. Dabar naujausia jos knyga yra apie aštunkojus, man atrodo, aš jau nebepastebėjau, bet irgi, nu, ką reiškia būti aštunkoju, ta prasme, žinai, garantuotai mūsų visų santykis su aštunkoju yra ant pietų stalo, tai ta prasme, vien dėl to reikėtų pareflektuoti gal. Bet labai įdomi autorė, šita knyga yra daugiau tokia, nu, mes ją dėl to ir pasirinkom irgi pradžioje, dėl to bendro pobūdžio, dėl įvado, kadangi naujo autorė, bet aišku, mums kaip ir mažai leidiklai visą laiką sunku įvesti tą autorių, kažkokį pristatyti ir net jeigu jo ta žinutė labai svarbi ir įdomi, kas man atrodo čia yra daug to originalumo, aš nežinau, kiek mes, aš tikiuosi, mums pavyko kažkiek jį atskleisti. Tai aš manyčiau šiam kartui tiek, nebent turi kas klausimų apie kates, šunis ir gyvūnus. Jo, arba apie knygą. Apie knygą irgi galima paklausti. Atsiprašau, aš dar neskaitęs, tik įsigijau, bet mane visą laiką domina toksai klausimas. Mes kai kalbam apie gyvūnus, tai tarsi tvyro tokia supratimo nuostata kažkokia, kad kalbam apie šunį, katę, ten beždžionę, dramblį. O silkė jūroje ne gyvūnas, arba uodas ant rankos. Jeigu mes kada nors prieisim prie, kaip žmonės, prieisim prie to, kad suteiksim gyvūnui asmens statusą, tai gal netiesiogiai tokį, bet nu, kažką panašaus. Tai akivaizdu, kad va tie aukštesnieji bus pirmoji eilė, kurie gaus tą statusą, šunys ir panašiai. O ką daryti su tais va, aštunkojais? Nes jie irgi gyvūnai su savo stebuklingu pasauliu, taip pat gyvybė, bet negalim mes kiekvienam moduje asmens statusą. Tai šitoje vietoje aš galbūt galėčiau įsiterpti. Nu, jo, vat, jeigu vat, paimsime čia statistinį žiūrovą lankytoją šitos, tai greičiausiai nuo artimiausių pradės gyvūnų, bet vat, aplinkos etika, tuo jinai yra ir, kaip čia sakyti, tokia revoliuciška, jo, kadangi jinai vat, bando eiti labai toli, link tų pačių silkių, uodų ir taip toliau. Joje yra tokia biocentrinė etinė teorija, kurios kūrėjas yra Paul Taylor, kuris ir kalba, kad nu, mes turime į tą mūsų moralinių svarstymų bent jau lauką, jeigu kažką tai galvojame ir sprendžiame, įtraukti visas gyvas būtybės. Jis aišku apibrėžia, kas tos ten gyvos būtybės ir taip toliau, bet iš esmės ten eina iki mikroorganizmų pas jį. Ir vat jis kalba ne, galbūt ne apie status asmens arba kažkokiu vat teisių turėtoje ar kažkas tai tokio panašaus, bet jis kalba apie pagarbą gyvybei. Vat kaip sako, yra pagarba asmeniui, kaip ta tokia konstanta, nu, nuo kurios, aksioma, nuo kurios mes pradedam moralinius svarstymus apie žmonės, taip yra pagarba gyvybei, nuo kurios mes turėtume pradėti nu, savo svarstymus apie kitas būtybės, mūsų santyki, mūsų daromą žalą kitoms būtybėms ir vat, ta pagarbos gamtai gyvai būtybės, tai kalba pagarbos gamtai, būtent ir yra ne kažkoks jausmas, o nuostata atsižvelgti į tos kitos būtybės, nu, gyvybę, vat, ir ta kita būtybė, sakau, gali būti įvairiausia pagal jį, pradedant mikroorganizmu, nu gerai, pradedant šunimi kompanionu, baigiant mikroorganizmu. Aišku, kad jis suvokia, kad mes negalime tada visų vienodai traktuoti, su visais vienodai elgtis, nu, kai mes turime, tarkime, savo šunį ir kažkokius tai ten virusus, kurie tą mano šunį apsėdo ir dabar kurio gyvybę aš turiu gelbėti. Bet, sako, jisai, mes nu, negalime taip laisva ranka nubraukti kažkokiu tai, nu, vat, nu, ta prasme, nu,
Vat kaip dažnai mes, nu, vat į gyvybę žiūrėti kaip į šitą stalą, kur, nu, ta prasme, jokių turbūt moralinių parkių aš neturėčiau jį sunaikinti, nu, sunaikindama, nu, nebent jausčiausi nepatogiai prieš savininkų, žinai, šitos vat vietos. Tai vat jisai irgi siūlo žiūrėti per tą vat prizmę į kiekvieną gyvybę, iš tos tokios pagarbos nuostatos, kad nu, tu turi, nu, ta prasme, ją į savo moralinius, ypač jeigu susijęs su savo kažkokiais sprendimais ar veiksmais, nu, tu ten kažkoks tai, kažkokia ten, nežinau, kažką tai darai ir kas tikrai tos nukentės tie gyvūnai, nu, tada tu turi atsižvelgti ir turi įtraukti, net negali taip numoti laisvą ranką ir tik tai galvoti apie žmonės. Vat. Tikiuosi atsakiau, nes, nu, kestai, pirmin. Nu taip, yra. Tai man labai įdomiai pasirodė, nes kaip ne mano darželis, bet tas, kad reiškia, etiniai nuostatai, tu turi įsileisti antropomorfizavimą. Labai gerai. Šitas man skamba gerai, bet tada man atrodo, kad tu labiau gini tos žmonės, kurie sako, naudau, nereikia antropomorfizavimo įsileisti, ar ne, ir tada nu. Man atrodo, čia neteisinga prielaida, kad ir vyksta antropomorfizavimas. Greičiau vyksta animalizavimas. Ir čia fenomenologai kalba, kad visos gyvos būtybės yra subjektai. Tai kaip tu sakai, kad neturim gyvą būtybę pripažinti subjektu, tai nereiškia su žmogu. Tiesiog pripažinti, kad jinai turi savo pasaulį. O tie pasauliai labai skirtingi. Taigi antropomorfizavimas yra būtent atsiranda priekaištas po Dekarto, kai iš gamtos pašalina subjektas, sako, ten tik tai mechanizmai ir sistemų, o paskui mes jau, reiškia, viską įnešam nuo žmogaus. Neteisinga prielaida. Bet gali mikrobas, jisai išvestų mikrobo pasaulį. Kokiu pavyzdžiu? Bent jau virusas, taip, nu, jis irgi yra subjektas. Labai toks kolektyvinis, kuris pasirenka auką, užpuola tenai, tam, kad išgyventi ir pratęs savo gyvybę, jis, reiškia, jo gyvybės principas irgi egzistuoja. Tai tik tai iš karto, ką ir sakė, atsiranda hierarchija, ne visos gyvybės formos ir vienodai sąmoningos, ne psichikos lygmenis. Aš tai norėčiau dar atsakyti, Kestai, į tavo tą apie mikroorganizmus. Nu, va šitoj va. Va šitoj vietoj, nu, kaip jo pažiūrėsi, galbūt kasdien tu ir nežiūri į tuos mikroorganizmus, kaip ten gyvus padarus ir visa kita. Bet kas vieną kartą mane sukrėtė tokia istorija. Vilniaus muziejuje prieš porą čia metų buvo mikroorganizmo paroda. Kas matėte ją? Ten buvo mikroorganizmai iš įvairių Vilniaus vietų, nuo šių šikliadė, žino, rankinų ir taip toliau, tose Petri lėkštutėse, žinai, ir jie ten bujojo, augo, nežinau, mėnesį ir taip toliau, ir aš pataikiau į tą parodą paskutinę dieną, vat, ir sako, man tai jau kuratorė, žinai, ten dar gamtos mokslo ir menininkų buvo paroda, sako, nu va, kaip gerai, kad jūs čia atėjote, jau bus paskutinė diena, jau čia mes visas jau surinksime ir taip toliau, ir man toks klausimas, o tai ką jūs darysite toliau su tais mikroorganizmais, nu tai kaip, ką, sudeginsime? Ta prasme, sudeginsite. Jie va, čia va, džiugino žmonės, teikia kažkokią informaciją ir dabar jūs tai va, paimsite ir sunaikinsite šitągi. Nu tai va, sako, gal kasdien tu ir apie tai negalvoji, bet yra kažkokių situacijų, kur galbūt nuvertėtų nu, va, apie pagalvoti jos iš tos moralinės etinės pozicijos. Dar kažkur tai klausimas buvo. Dar jūs norėtų replikuoti. Palaiko ar nepalaiko, ar iš viso
Tai šitoje vietoje, jo, jo, environmental ethics turi ten įvairių prieigų ir tą ekosistemų, kur ten tas subjektas, individas nieko labai nereiškia požiūriu, tai jo, bet čia ekocentrinė etika, jinai jau ne, šito, aš sakyčiau, jinai vat labiau tos tokios vat biocentrinės etikos, kaip čia pasakyti, atstovė, vat, kur gyvūnai yra. Nu, aišku, socialiniai ryšiai ten jų svarbus, kažkokia gyvenama aplinka, bet labiau per tą tokią individualistinę, neholistinę eina poziciją. Bent jau aš tai perskaičiau desprie. Aš dar nuo savęs pridurčiau, kad labai įdomu, kai klausimai pasisuka teisinę linkmę ir šunys, žiurkės, katės, ypač termitai, padodami į teismą ir ten bilinėjasi su visokiais vienuoliais. Tai viename knygoje vienas iš pavyzdžių yra, kad termitai laimi ir vienuoliai pralaimi prieš termitus ir vienuoliai tiesiog turi rūpintis tais termitais. Tai va tokie gal ne kaip asmens teisės, bet kaip teisė egzistuoti išsikovoja tam teisinėme procese. Galbūt čia atsakymas į tą vat jūsų klausimą. Tai labai ačiū visiems už diskusiją. Aš tikrai manau, kad tai yra labai įdomi knyga. Kviečiu įsigyti. Taip, tai vienareiškmiškai pasiimti, turite įsigyti. Paprašyti vertėją pasirašyti, linkėjimą, nupaišyti avytę, kačiuką, termituką, mikroorganizmą. Ir tada linkiu geros sekmadienį ir geros paskutinės paviljono knygų dienos. Ačiū visiems.